Sveiki, Mokslas ribos podcasto klausytojai. Su manim yra Aidas Sadauskas. Sveiki. Vilniaus universiteto planetariumo lektorius ir Vilniaus universiteto astrofizikos doktorantas. Ir šiandien jis papasakos daugiau apie tai, su kuo pats dirba, apie savo tyrimų sritį galbūt. Tai yra Fermio burbulai. Taip? Fermi burbulai. Fermi burbulai. Tai gal pradėk, kaip, kas tai yra? Jo, tai galim pradėti nuo pavadinimo, tai Fermi burbulai, jie taip, na, gerai, gal pradėkime nuo to, kas tai yra. Tai Fermi burbulai yra tokie du milžiniški, labai labai karštų dujų burbulai, tie karštų dujų burbulai gyvena mūsų galaktikoje, ir jie yra tikrai milžiniško dydžio, apie kelių kiloparsekų dydžio objektai, tai yra, tai yra burbulai, kurie kyla iš mūsų galaktikos centro. Tai yra du didžiuliai tokie dujų dariniai. Tos dujos yra ant tiek karštos, kad jos spinduliuoja gamma spindulius. Gamma spinduliuotė, tai yra energingiausia spinduliuotė, kokią mes žinom. Ir manome, kad jie labai turėtų būti glaudžiai susiję su mūsų galaktikos centru. Nes tai yra du burbulai, jie simetriškai yra išsidėstę būtent mūsų galaktikos plokštumai. Mūsų galaktika, paukštakas, yra spiralinė, diskinė spiralinė galaktika, ir būtent iš centro statmenai tos galaktikos plokštumai ir kyla tie du milžiniški labai labai karštų dujų burbulai. Na, kad jūs čia pato parodysit paveiksliuką, kaip tai atrodo, kad geriau įsivaizduotų klausytojai, tikrai labai labai yra neblogų vizualizacijų, tai du milžiniški violetiniai burbulai. Tai va, jie buvo atrasti, iš tikrųjų, ne per seniausiai, prieš maždaug 10 metų, tai yra 2010 metais, ir atrasti jie buvo naudojant būtent Fermi kosminį teleskopą. Taigi ne pats Fermi. Tai todėl ir pavadinimas? Taip, pavadinimas yra būtent dėl teleskopo, nes būtent su tuo teleskopo buvo, na, renkami duomenys, tai yra gamma kosminių spindulių teleskopas, ir iš jo pagrindinių duomenų buvo aptiktos tos struktūros. Ir kaip ir sakiau, atrasta 2010 metais, tai dar vis dar yra naujas atradimas, ir mes dar kol kas labai labai, na, nedaug žinom apie jį, ir na, pagrindinių dalykų, tokių kaip pavyzdžiui jo amžius arba jo prigimtis netgi, kodėl jisai atsirado mūsų galaktikoje, tokių dalykų mes dar nežinom. Taigi mano konkrečiai darbas yra, na, aš dirbu kartu su savo mokslinių vadovu, tai yra daktaru Kasyčiu Zubovu. Ir būtent jo ir jo kolegų sukurtas modelis, mūsų galaktikos modelis, leidžia mums šiek tiek patyrinėti tuos burbulus, ir mes bandom, na, atkurti kiek įmanoma tikslesnės sąlygas, kaip šiuo metu atrodo mūsų galaktika, kokie yra pagrindiniai jos galbūt fiziginiai parametrai, kokios yra sąlygos mūsų galaktikos centre, ir kaip galėjo tie Fermi burbulai čia pas mus atsirasti ir susikurti. Ir kol kas yra keletas įvairių teorijų, na, galbūt reikėtų susiaurinti, yra, na, tarkim, dvi ar trys pagrindinės teorijos, kaip tie burbulai galėjo atsirasti. Tai viena iš tokių teorijų, kuri šiuo metu, bent jau mano galva ir tiek, kiek man teko susipažinti su apskritai mokslinė literatūra, ta kryptimi, tai viena iš pagrindinių tokių teorijų yra būtent ta teorija, kuria ir mes vadovaujamės, kad tie Fermi burbulai yra būtent mūsų galaktikos centre esančios juodosios skylės aktyvumo padarinys. Tai reikia turbūt jau nuo pradžių kalbėti, kas yra mūsų galaktikos centras, ir reikia kažką paklausti. Jo, nes tie visi vaizdai, vizualizacijos, kaip atrodo galaktika, visada yra, atrodo, sukamasi spiralinė, kadangi mūsų tai yra visada, visada atrodo suka galaktika. Tai sukasi aplinkui kažką, kas yra centre. Ir kas yra centre? Centre yra supermasyvi juodoji skylė, bet, na, galvoti, kad visa galaktika sukasi aplink tą juodąją skylę, yra iš dalies klaidinga, na taip, galaktika sukasi aplink savo centrą, bet ne dėl to, kad ten centre yra kažkoks labai labai masyvus objektas. Ta masyvi juodoji skylė yra maždaug 4, na, apie 4 galbūt su pusė milijonų saulės masių dydžio objektas. Tai yra, na, toks masyvus objektas. Ir, na, galbūt pradėkime nuo to, kaip mes žinom, iš kur mes žinom, kad toks dalykas ten egzistuoja. Tai aptikti tas juodasias skylės yra gana sudėtinga, nes, na, kaip jau pavadinimas sako, jos yra tamsios, jos yra juodos,
Taip ir dėl to, kad jų gravitacijos jėga, tai yra ta pati jėga, kuri neleidžia jums dabar pašokti ir nuskristi į tą žvaigždės, būtent juodųjų skylių gravitacijos jėga yra tokia stipri, kad nuo savo paviršiaus juodosios skylės visiškai nieko nepaleidžia. Taigi, dėl tos priežasties, na, kadangi jos nepaleidžia ir tokių, na, tokio pačio greičiausio objekto, mums žinoma visatoje, tai yra šviesos, mes negalime pasižiūrėti tiesiogiai į tą juodąją skylę ir jos pamatyti. Dėl to mums reikia, na, naudoti kažkokius kitokius metodus, kaip netiesiogiai mes galime ištirti arba pastebėti arba aptikti tas juodąsias skylės. Tai vienas iš tokių metodų ir būtent tas metodas, kuris buvo naudojamas aptikti mūsų galaktikos centre esančią juodąją skylę, yra tiesiog stebėti aplinkui esančias žvaigždes. Na, kartais žvaigždes, kartais kokius nors dujų debesis ar dulkių debesis ir tyrinėti, kaip jie juda. Ir, na, vadovaudomiesi mums žinomais fizikos dėsniais, tai yra tiek relativistinės mechanikos, tiek ir paprastos Newtono dinamikos dėsniais, mes galime gana tiksliai paskaičiuoti, kokios tų žvaigždžių orbitos, na visų pirma, mes galim išmatuoti tas žvaigždžių orbitas ir pažiūrėti, kokios jos yra, ir paskaičiuoti, kokios masės objektai turėtų dalyvauti tose procesuose, kad na, tos orbitos susidarytų tokios. Ir dabartiniai skaičiavimai parodė, kad na, beveik na, pačiame galaktikos mūsų centre, yra maždaug tokios masės objektas, kaip ir sakiau, apie 4,5 milijono Saulės masių, ir jis užėma mažesnį vietą, negu kad mūsų Saulės sistema. Taigi, jeigu mes pabandome įsivaizduoti... Tai mes kalbame nebūtinai, kaip kalbame apie masę, nebūtinai apie dydį. Na, kalbant apie juodąsias skylės, masė ir dydis yra labai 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 susiję dalykai. Tai yra dydis tiesiogiai priklauso nuo masės. Kuo masyvesnė yra juodoji skylė, tuo yra didesnė. Vėl dabar, kalbant apie patį dydį, reikia paminėti, kad dydį reikia, na, taip dviejopai suprasti. Pats fizikinis pačios juodosios skylės dydis yra neaiškus. Nes dabartiniai fizikos dėsniai mums sako, kad, na, gravitacijos jėga yra tokia stipri, kad jokia kita mums žinoma jėga, tai yra netgi tos atominės jėgos, kurios veikia tarp atomų, kurios neleidžia jiems susispausti, jokia jėga negali pasipriešinti tai labai milžiškai gravitacijai. Taigi teoriškai, na taip paprastai sakant, ta juodoji skylė turėtų neturėti matmenų. Visa medžiaga turėtų susispausti į na, nulinių dimensijų kažkokį objektą. Bet yra kitas parametras, kurį mes naudojam kalbėdami apie tas juodąsias skylės ir tas parametras arba tas dalykas yra vadinamas įvykių horizontu. Tai yra tiesiog tokia hipotetinė riba, na, kuri yra lemiama būtent tos gravitacijos jėgos. Ir gravitacija priklauso nuo dviejų dalykų iš esmės. Tai yra visų pirma nuo to objekto masės, kuo masyvesnis objektas, tuo didesnė yra gravitacijos, tuo stipresnė yra gravitacijos jėga. Ir antras dalykas yra atstumas. Atstumas iki na, to objekto masės centro. Tai yra kuo arčiau tu esi prie to objekto, tuo gravitacijos jėga yra stipresnė. Ir stipresnė dar yra netiesiogiai, o netgi kvadratu. Tai yra labai labai svarbus dalykas. Tai, kalbant apie tas juodąsias skylės, mes tiesiog apsibrėžiam, kad na, mes vadinsim juodosios skylės galbūt skersminio arba dydžių tą vietą, nuo kurios gravitacija jau yra tokia stipri, kad net šviesa nebegali pabėgti. Nuo tos vietos. Tai būtent tą regioną mes ir vadinam įvykių horizontu. Nes, na, iki tos vietos dar šviesa gali pabėgti nuo tos labai stiprios gravitacijos ir ištrūkti kažkur į mūsų visatą. O jau praėjus tą vietą, tiesiog, kadangi atstumas yra jau pakankamai mažas, viskas. Tiesiog gravitacija yra per daug stipri, kad šviesa galėtų iš ten pabėgti. Taigi, taip pat juodoji skylė gali būti, kaip sakai, nulinių kažkokių dimensijų. Taip, tai yra na, kažkoks taškas, kaip mes suprantame. Bet tiesiog ta šviesa negali pabėgti taip. Ir taip mes suprantame. Nes, taip, na mes taip apsibiržėm, kad tai yra kažkoks milžinis, na tai yra kažkokia sfera, kažkoks didelis, na, būtent, na, tarkim, sfera, kurią praėjus jau nebegalime grįžti. O pati, na, kaip ir sakau, kol kas dabar toks yra mūsų supratimas, kad mes nelabai žinom, kokie yra iš tikrųjų tie matmenys. Kaip ir sakiau, nežinom jėgos, kuri galėtų pasipriešinti tai stipriai gravitacijai, dėl to, na, neaišku. Neaišku, iš tikrųjų yra kaip ten yra ir kas yra pačiame tos juodosios skylės centre. O tarkim, fermi burbulai, tai yra labiau pačios juodosios skylės, kilmė jų yra iš juodosios tai skylės. Ta kilmė iš tikrųjų yra, na, žinom, kad fermi burbulai yra labai labai energingi, ar ne? Jie turi labai labai daug energijos. Ir suprantam, kad turi
įvykti anksčiau kažkoks labai labai energingas įvykis, ar ne, kad jisai, na, kad jisai sukeltų arba, na, priverstų atsirasti tos Fermi burbulus. Suformuoti, taip, suformuoti Fermi burbulus. Tai iš dabar žinomų tokių labai energingų reiškinių yra, na, vat, keli reiškiniai, kurie galėtų paaiškinti tą dalyką, kurie galėtų pasakyti, kad va, dėl tokių reiškinių galėjo atsirasti tokie dalykai. Tai vienas iš tų pačių energingiausių iš tikrųjų reiškinių ir yra, tai vadinama, juodosios skylės akrecija. Na, akrecija yra toks labai, galbūt, gudrus žodis. Paprasčiau tariant, tai yra tiesiog kritimas į juodąją skylę. Tai yra, na, kai medžiaga, kažkoks, tarkime, milžiniškas dujų ar dulkių kamuolys ar žvaigždė ar planeta ar belenkas ar koks nors astrofizikas krenta juodąją skylę, tai jis krenta dažniausiai netiesiogai į tą juodąją skylę. Jisai, na, dažniausiai objektai mūsų galaktikoje turi tam tikrą savo greitį, ar ne? Jie didelių greičių skrenda kažkur, nes nėra pasipriešinimo beveik, taigi jie turi milžinus greičius ir jie skrenda. Ir jie skrenda dažniausiai netiesiai į juodąją skylę, kažkur aplinkui tą juodąją skylę. Bet horizonto laukia kažkur. Ne, dar toliau. Horizontas tai jau yra ta visiškai. Tai jau, na, mes vadinam, tai yra juodosios skylės paviršius, ar ne? Bet dar iki tol kažkur yra labai didelė. Taip, kažkur pro šalį skrendam, na, tarkime, skrendam, kad ir kažkur pro saulę. Mus jos gravitacinis laukas stipriai veiktų ir mes prietėtumėm prie jos ir galiausiai galbūt ją atsitrenktumėm. Bet skrenda aplink juodąją skylę, vėlgi mes, na, mūsų orbita, mūsų tada trajektorija užsilenkia ir mes pradedam suktis ar orbituoti tą juodąją skylę. Ir, na, medžiaga, kuri orbituoja juodąją skylę, kadangi tos medžiagos mūsų ir apskritai, na, galaktikų centruose yra labai daug tų dujų, tai ta medžiaga pradeda suktis, sudaro tokį, tai vadinamą, akrecinį diską. Na, tai yra tiesiog labai greitai besisukanti medžiaga, tai tos paprasčiausios dujos, na, daugiausiai tai yra ten vanilis, šiek tiek helio ir nedaug įvairiausių tokių priemaišų. Tai ta medžiaga, besisukdama aplink juodąją skylę, vėlgi, kadangi turime, kaip ir sakiau, ta gravitacija priklauso nuo dviejų dalykų. Tai yra nuo atstumo ir masės, ar ne? Tai, na, masė tos juodosios skylės po truputėlį auga, bet tai nėra reikšminga šitam konkrečiam atveju. Keičiasi atstumas. Netgi esant keliems metrams, tarkim, bet, pavyzdžiui, yra viena dalelė, kur yra arčiau prie juodosios skylės, yra kita dalelė, kur yra už kelių metrų toliau nuo juodosios skylės. Atsiranda labai didelis skirtumas gravitacinės jėgos, kuri veikia tas dalelės. Viena veikia stipriau, kita veikia šiek tiek silpniau. Ir dėl to tos dalelės turi suktis skirtingais greičiais. Viena turi suktis greičiau, kad galėtų orbituoti aplink juodąją skylę, na, bet vis tiek po truputėlį jie krenta, kita šiek tiek lėčiau. Ir taip atsiranda labai labai didelė trintis tarp tų molekulių, na, tarp tų atomų ar molekulių ar tų dalelių, kurios yra aplink tą juodąją skylę. Ir ta trintis iš tikrųjų yra, na, tai yra taip vadama ta akrecija, kai besisukdamos dalelės aplink juodąją skylę labai smarkiai trinasi, kaista ir pradeda švytėti, pradeda spinduliuoti ir pradeda išskirti labai labai didelius energijos kiekius. Ir tai iš tikrųjų yra vienas iš efektyviausių būdų, kaip visatoje yra medžiaga arba materija paverčiama energija. Pats efektyviausias mums žinomas dabar būdas tai yra anihiliacija. Tai yra, kai mes turime kažkokias dalelės ir tų dalelių, na, antrininkės, tai yra tai vadinamas antidalelės. Kai tos dalelės susijungia, jos išspinduliuoja labai labai milžiniškus energijos kiekius. Tai šitas būdas, tai yra akrecijos būdas, ta, na, trinties būdu paversti medžiagą energiją, tai yra spinduliuotė, šviesa, įvairiausiais spinduliais, tai yra antras energingiausias būdas visatoje, kaip galime paversti mūsų, na, medžiagą energiją. Tai būtent ta energija išsiskyrus ir yra? Taip, būtent ta energija dar ne, bet ta energija, na, tai iš tikrųjų, kadangi atsiranda tokia milinčia spinduliuotė, ta spinduliuotė, tai ta šviesa, taip jie vadinkim, ta šviesa stumia aplinkui esančią medžiagą. Ir nors bendras, atrodo, bendra jėga turėtų būti gravitacija, tai viską traukia į tą juodąją skylę, bet tos dujos, kurios sukasi aplink juodąją skylę, jos taip smarkiai įkaista, kad jų kuriama šviesa gali nustumti aplinkui esančias dalės ir netgi kartais išardyti tą patį diską arba aplinkui esančias dujas ir jas nustumti šalin. Taigi tas procesas yra vadinamas tiesiog, na, reiškinys yra vadinamas juodosios skylės vėjų. Nes jį tarsi ne pati juodoji skylė, bet aplinkui esantis tas diskas gali pūsti, na, nupūsti medžiagą. Ir būtent tas juodosios skylės vėjas vėliau gali, na, saveikauti su aplinkui esančiamis dujomis. Nes, na, mūsų galaktika, nors ji ir yra diskinė, tačiau dujų turi aplinkui. Taip,
Taip, aplinkui visą mūsų galaktiką yra taip vadinamas dujų halas. Tai yra tiesiog žymiai retesnės dujos, kurios irgi yra mūsų galaktikos dalis. Ir būtent, kai turim tokį labai labai stiprų vėją pūčiantį iš galaktikos centro, jisai gali išpūsti na, ir sukurti tokias, tai vadinamas, tiekmes, kurios ir yra būtent tas labai labai stiprus vėjas, saveikaujantis su aplinkui esančiomis tomis tarpžvaigždinėmis dujomis. Tai būtent tos tiekmes mūsų nuomonė ir nemažai kitų mokslininkų grupių nuomonių ir yra pagrindinis variklis, kaip susikūrė tie burbulai. Taigi tos tiekmes, tai yra būtent tos karštos dujos, kurios labai dėlių greičių tolsta nuo mūsų galaktikos centro, tiesiog pučiasi ir suformuoja tuos burbulus. Dabar, kodėl tie burbulai yra du? Du fermi burbulai, nes, kaip ir sakiau, yra taip vienamas šiaurinis ir pietinis burbulas, yra vienas kyla į mūsų galaktijoje ir apskritai visatoje nėra viršaus ir apačios. Taip, tai negalim jo vadinti viršutiniu ir apatiniu burbulu, mes tiesiog... Bet ją įsivaizduojame. Taip, ją įsivaizduojame ją kaip tokią lygią lėkštę, tai į šiaurės kryptimį mes įvedam šiaurinis ir pietinis burbulai, tai, na, bet ir yra tie du burbulai. Kodėl tai yra du burbulai, nes, na, iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad jeigu mes turim kažkokį energijos šaltinį, ar ne, tą patį diską, tai jis turėtų, na, beveik į visas puses panašiu stiprumu pūsti. Jis turėtų ir plėstis ties visatos. Galaktikos plokštumą. Taip. Jis turėtų, paprastai tariant, jis turėtų plėstis į visas kryptis labai panašiai. Tai turėtų gautis vienas milžiniškas burbulas, ar ne? Bet dabar turim du tokius gana pailgus, na, beveik pailgus tokius burbulus, kurie yra tik tai statmenai iškilę. Ir taip yra dėl to, kad galaktikos plokštumoje yra labai labai daug dujų. Ir aplink tą mūsų juodąją skylę yra dar toks nemažas darinys, tai yra vadinamas centrinė molekulinė zona, tai vadinama, kur turime gana tankias dujas, tai jau jos yra jau molekulinės būsenos, nebe atominės dujos kažkokios, kur tai ne tik tai atomai, bet jau yra, na, tiesiog jų didesnis žymiai tankis yra, ar ne? Ir kadangi ta... Visas tas vėjas pučia, na, paprastai tariant, mažiausio pasipriešinimo kryptimi, na, ten, kur lengviausiai, ten yra pučia jisai, tai, na, jis tiesiog yra stabdomas to molekulinio žiedo ir jis ta kryptimi plėstis labai negali, jis tiesiog, na, ta žieda šiek tiek yra išplėtęs, išpūtęs, bet didžioji dauguma tos energijos vis tik yra nukreipiama būtent į viršų ir į apačią, tai yra statmenai mūsų galaktikos plokštumai. Ir dėl to yra du atskirti burbulai, o ne vienas kažkoks sferinis burbulas. Būtent dėl to, kad mes turime na, tiesiog nemažai medžiagos, kuri stabdo plėtimąsi būtent galaktikos plokštumos kryptį. O tai, sakai, yra kažkokios dujos. Kas žinoma apie jas sandarą kažkokią, tai... Na, dujos tai yra, sandara tų dujų iš tikrųjų yra, tai yra pats populiariausias elementas mūsų visatoje. Na, jeigu kalbam apie tą žinomą materiją, tai yra vandenilis. Tai yra didžiausias kiekis jo yra. Yra šiek tiek helio, bet jo yra jau žymiai mažiau. Ir visus kitus elementus, iš tikrųjų, astronomai kartais netgi mėgsta taip, nesismulkindami, jie vadina metalais. Nors, žinoma, tai yra visi elementai, tai yra ir deguonis, ir anglis, ir žodžiu, visi cheminiai elementai, kurie nėra arba vandenilis, arba deguonis, astronomai yra vadinami metalais. Nes tiesiog jie sudaro labai, labai mažą dalį. Na, bijau dabar tiksliai sumeluot, kokios yra proporcijos, bet, na, didžiausia dalis yra vanilio, tai yra virš 70%, tai, na, galbūt ir dar daugiau. Ten apie 20-20 keli yra helio. Ir visa kita, tai yra, na, procento dalelė, mažytė procento dalelė, tai yra... Taip, tai yra visa kita. Tai yra visa mums žinoma, visa ta materija, iš ko mes čia visi sudaryti esam. O tai užfiksuojama, sakėjai... teleskopų, ne tokių, kur mes galim tiesiog vaizdą matyti, taip. Tai yra kažkoks elektroninis, kuris gamą spinduliuoti. Taip, tai yra specialus teleskopas, kuris turi detektorius, kuris detektuoja būtent tuos gamą spindulius, tuos labai labai energingus spindulius. Tam yra reikalinga speciali atskira struktūra. Na, bet mes konkrečiai į mano darbas konkrečiai su tuo nėra labai susijęs, nes na, mes nu, tai tų teleskopų nei kuriam, nei gaunam, mes jau gaunam duomenis, kuriuos vėliau bandom sumodeliuoti. Taigi pagrindinis darbas yra konkrečiai mano, tyrinėti tą modelį, kurį mes turime ir pabandyti nustatyti tokius parametrus, kurie
sugebėti atkurti dabar matomus dalykus. Tai yra vis pirma dydį tų firmių burbulų, jų maždaug morfologija, tai yra forma ir kaip kito tą formą. Ir pabandyti pasižiūrėti grinai, kaip galėjo atsirasti tie burbulai, tai yra visa jų evoliucija. Kaip kūrėsi tos, paprastai tariant, kaip veikia tas mūsų modelis. Mes turime, vėlgi, turim tokį milžinišką dujų halą, ar ne, tai yra ta mūsų galaktika. Turime kažkokį tankų dujų žiedą mūsų galaktikos centre, kuris neleistų plėstis tą mūsų burbulai. Na ir turime, aišku, tą mūsų juodąją skylę, kuri yra tiesiog kažkoks taškas, ir iš kurios centro, vėlgi savaime suprantama, ne iš pačios juodosios skylės, iš jos aplinkos, pučia tas, tai vadinamas juodosios skylės vėjas. Ir būtent to hidrodinaminio modelio pagalba mes sumodeliuodami tas dujas, bandom tyrinėti, kaip galėtų plėsti tas burbulas, kokie turėtų būti jo matmenys po tam tikro laiko tarpų, kokio galingumo turėtų būti tas mūsų galaktikos branduolys. Nes, mes kol kas tiksliai nežinom, kokios buvo sąlygos tuomet, kai mes kai kūrėsi tas branduolys, ir mes net nežinom, kada jis kūrėsi. Kadangi yra skirtingi keli modeliai, tai modeliai to supratimo, kaip galėjo visas tas atsirasti, yra iki šiol yra gana rimtai diskutuojama, kokio amžiaus turėtų būti tie burbulai. Ir tos amžiaus ribos yra labai labai milžiniškos. Tai yra nuo kelių milijonų metų, berods, kiek man teko bent jau domėtis, tai yra 3-4 milijonai metų galėtų būti. Labai nesiniai. Taip, tai jaunas. Čia labai. Visiškai, visiškai jaunas. Dar taip. Iki kelių milijardų metų. Tai yra, milijardas metų ar 2 milijardai metų, galbūt keli šimtai milijonų metų. Bet galbūt su galaktikos formavimuose metu ar... Mūsų galaktika formavosi jau žymiai anksčiau. Tai yra kaip ir visos beveik galaktikos prieš beveik 13 milijardų metų, tai toks yra galaktikų amžius. Na, iš kitos pusės ta galaktika formuojasi nuolatos. Na, jį prisijungia naujų galaktikų, tai yra tų palidovinių galaktikų, kurios skraidžia aplink mūsiškę galaktiką, ir jų yra tikrai nemažai. Mes jų turim, berods, virš 50, bent jau tos, kurios skraidžia aplink mus. Taip pat turim, aišku, artimą didelę kaimynę, tai yra Andromeda, kuri irgi turi daugybę įvairiausių mažesnių palidovinių galaktikų. Ir mūsų galaktika artėja link prie Andromedos galaktikos, jos turėtų susijungti per artimiausius 4-5 milijardus metų turėtų pradėti jungtis tos galaktikos ir sudaryti dar vieną dėsnę galaktiką. Taigi tos galaktikos evoliucionuoja ir jos kinta visą laiką, bet pati galaktika kaip o tokia, tai yra jau žymiai senesnis darinys. Tikrai senesnis, manome, kad negu Fermi burbulai, žymiai senesnis. Nes reikėjo, kad ir pati juodoji skylė, jeigu ji buvo būtent tas pagrindinis variklis, kad jį susiformuotų pakankamai. Manome, kad, kaip ir sakiau, mūsų pagrindinė teorija yra tokia, kad jeigu tai yra juodosios skylės sukurtas padarinys, amžius tų Fermi burbulų turėtų būti apie nuo 6 iki 10 galbūt milijonų metų. Tai yra milijonų, ne milijardų. Milijardai yra jau žymiai, žymiai daugiau. Bet skaičiuom nuo tada, kada atsirado pati juodoji skylė? Ne. Nėra tie Fermi burbulai mes skaičiuojam amžių nuo dabarties. Tai yra 6 milijonai metų nuo dabartinio momento, kai mes stebim tą juodąją skylę. Vėlgi manom, kad tai turėtų būti ne kažkoks vienintelis atvejis. Yra matoma įdomių struktūrų aplink tuos Fermi burbulus, ir tos struktūros tai yra vėlgi tam tikri dujų dariniai, kurie skleidžia irgi tam tikrą spinduliuotę, ir manome, kad tai gali būti, manome, kad tai gali būti galbūt seno, prieš tai buvusio burbulo liekanos. Dabartinės, kurias mes dabar matome. Taip, taip. Tai yra, jos jau yra labai blankios, jas jau sunku gana įžiūrėti, yra tam tikri kontūrai, ir jie iš tikrųjų gana neblogai atitinka mūsų dabar stebimo Fermi burbulų kontūrus. Tai yra tikrai, taip pasižiūrėjus, atrodo panašu, kad tai yra kažkokio jau prieš tai buvusio. Jūs taip pačiai gal ir modelį savo matot kažkaip, kad anksčiau buvo daug tankesnis. Mes šito dar to nebandėm. Kito to mūsų galbūt pačios galaktikos, kito struktūra šiek tiek, tankis kito.
Ir iš tikrųjų dabar vienas iš tokių dalykų, kuriuos mes dar bandysim dabar pabandyti ir, na, išbandyti, išmėginti ir pasižiūrėti, tai yra ne tik modelis, kai susikūrė vienas toks štai Fermi burbulas, bet kai galėjo susikurti keli burbulai. Arba, na, tiesiog dabartinis mūsų burbulas galėjo kurtis jau prieš tai buvusio burbulo vietoje. Na, tai reiškia, kad tos dujos jau yra praretintos, joms yra lengviau plėstis ir nuo to galėtų kisti kažkaip formą pačio to burbulo. Taigi, tikrai yra labai labai įdomi sritis, nes tai yra visiškai, kaip ir sakiau, naujas atradimas. Ir jeigu mes vis dar ginčiamės tiek dėl amžiaus, tiek dėl prigimties to objekto, tai reiškia, kad mums tikrai dar reikia labai daug kas sužinoti. Taip, labai daug darbo ir tai yra, na, tikrai labai įdomu, nes tai gali pasakyti labai nemažai įdomių dalykų apie mūsų galaktikos evoliuciją. Ir konkrečiai gali pasakyti labai nemažai apie tai, kaip veikia būtent mūsų galaktikos centre esant juodoji skylė mūsų galaktika, nes gali iš principo veikti dvejopai. Mhm. Čia dabar kalbant bendrai, ne konkrečiai apie mūsų galaktiką, bet apie tas supermasyves juodasias skylės, kurios gyvena galaktikų centruose, jos gali veikti galaktiką taip, kad arba jos išpučia iš galaktikos centro labai daug medžiagos ir, na, tos dujos, tos įvairiausi elementai, nes ten yra ne tik dujos. Mūsų galaktikos centras yra gana turtingas tų ir kitokių elementų, dėl to, kad ten yra gana aktyvi žvaigždėdara, ten kūrėsi naujos žvaigždės, ten sprogsta žvaigždės ir sprogimo metu yra sukuriami tie nauji elementai, tie sunkesni elementai, kurie vėliau yra reikalingi planetų kūrimuisi ir formavimuisi. Taigi, galaktikos centras yra gana turtinga vieta. Ir iš ten pašalinus daug tos medžiagos, jeigu yra labai labai stiprus tas vėjas, ar ne, labai aktyvus tas brandolys mūsų galaktikos, tai tiesiog gali būti, kad, na, mūsų galaktika netenka tų savo turtų, tų tos medžiagos, kurią būtų galima pritaikyti kurti naujom planetom. Ir, na, tiesiog ta medžiaga yra išpučiama ir viskas. Ir, na, taip yra vaizdžiai tariant žudoma mūsų galaktika, nes nėra nei tų galbūt vertingų medžiagų, nei apskritai, na, didelė dujų dalis gali būti išpučiama ir tiesiog nebus iš ko formuotis naujoms žvaigždėms. Tai yra tokia neigiama, galbūt, na, toks neigiamas aspektas, kaip gali veikti tą mūsų juodoji skylė galaktika. Bet yra ir kitas būdas, tai yra, jeigu tas vėjas yra netoks stiprus, jeigu tiesiog turime kažkokį gana trumpą energingą epizodą, kai, na, turim kažkai išpūstą medžiagą, ta medžiaga gali visų pirma, jinai sugrįžta atgal, nes vis tik galaktikos gravitacijos jėga yra tokia stipri, kad neleidžia jinai visiškai pabėgti tom dujom, jos gali kažkur šiek tiek toliau pabėgti ir atgal grįžti. Tai vėlgi čia du aspektai. Visų pirma, tai yra mūsų galaktika, nu, kiti mūsų galaktikos regionai yra praturtinami tais sunkiais elementais. Visų antra, tai yra paskatinama kitose vietose, kur vėlgi mes turim galaktikoje be daugybę žvaigždžių, turim labai labai daug tų kosminių dujų ir dulkių debesų. Ir iš tų dujų debesų formuojasi ir gimsta naujos žvaigždės. Bet jos gimsta gana lėtai. Jos po truputėlį gimsta, na, vidutiniškai, sunku man pasakyti dabar, bet po kelias žvaigždės gimsta ir miršta kiekvienais metais mūsų galaktikoje. Tai tos grįžtančios dujos, jos, kadangi, na, jos nutolsta ir vėliau grįžta su vėl nemažu greičiu. Jos susimaišiusios su tomis esančiomis mūsų diske dujomis, jos gali paspartinti tą vadinamą žvaigždėdarą arba žvaigždžių formavimąsi iš tų dujų debesų. Taigi, tai tokios dvi vos nuomonės, kad vienas taip, yra kaip ir išvaistoma. Taip, gali pabėgti medžiaga. O kitas kaip cikliškai veikianti. Taip, tai yra ir praturtina, ir dar paskatina formuotis naujoms žvaigždėms. Kas vėlgi yra, na, toks tarsi užburtas ratas. Mes paskatinam, na, paspartam tų žvaigždžių kūrimasi, to žvaigždės pačios kūrėsi sproginėje ir dar labiau praturtina aplinkui save esančią medžiagą. Ir, na, iš tikrųjų, tik būtent dėl tokio proceso, tai yra žvaigždžių sprogimų, mes turime mūsų Saulės sistemą. Nes mes turim kietas uolinės planetas, tokias kaip Žemė, Marsas, Venera ir Merkurijus. Na ir tos pačios dujinės planetos, jos nėra visiškai dujinės. Jos turi kietą brandolį, tai yra kietą centrą, aplink kurį turime tokį stiprų, na, didelį dujinį apvalkalą. Tai tos medžiagos yra reikalingos, na, kiek mes bent jau žinome, gyvybei. Ir mūsų pati Žemė yra būtent rezultatas to, kad prieš keletą milijardų metų čia kažkur aplinkui sproginėjo milžiniškos žvaigždės.
O dar, ar pastebi tą patį efektą, tą Fermi burbulus kitose galaktikose galbūt? Nes tai neturėtų būti vien tik mūsų galaktikai, taip, taip. Būtent būdingas bruožas. Jo, kadangi mes žinom, na, dabartinis požiūris yra toks, kad beveik visos tokio ar panašaus dydžio galaktikos, kaip mūsų paukščių takas, turi galaktikos centre, nu, tų galaktikų centruose esančius, esančias supermasyvias juodąsias skyles. Taigi ir tokie reiškiniai irgi, na, turėtų būti neretenybė. Kol kas bėda yra tame, kad mes neturime pakankamai jautrių teleskopų, kurie galėtų pasižiūrėti į tas galaktikas būtent tam skirtom bangom, tai yra šiuo atveju gamma spinduliais. Tam reikia labai labai tikrai energingų ir galingų teleskopų, ir mes dar patys kol kas sugebame tik tai labai daug matuoti ir po ilgo proceso atrinkti iš tų duomenų tam tikrom labai tikrai sudėtingom technikom atrinkti iš tų duomenų ir pamatyti, kad ten kažkas yra. Nes iš tikrųjų ten yra labai daug triukšmo ir na, tai yra, jeigu įsivaizduojate, neveikiantį televizorių, kuris rodo tik tai tą, tai, manau, baltą triukšmą, ar ne? Tai vat pasižiūrėjus į tą mūsų paveikslėlį, ten irgi labai panašus dalykas yra ir labai sudėtingų, kaip ir sakiau, technikų ir metodikų būdais mes galim atrinkti ir pasižiūrėti ir surasti tuos burbulus. Tai kol kas mes dar, žinau, kad yra atliekama stebėjimų ir Andromedos galaktikoje, nes na, jinai yra mums artimiausia tokia panašaus tipo galaktika, kur galėtume matyti tokius reiškinius, na, bent jau tokio masto reiškinius, ir ten jau yra kažkas panašaus matoma, kažkokių pėdsakų, kol kas dar yra tikrai gana taip, na, miglotai ten matoma, ir nėra, negaliu tvirtai sakyti, kad ten yra tokie dalykai, bet jie ten turėtų būti vadovaujantis mūsų dabartiniu supratimu, ir galbūt tik tai laiko klausimas, kai mes sugebėsime juos įžiūrėti ir atrasti. O yra skirtis tų juodųjų skylių aktyvios, neaktyvios? Tai tas aktyvumas iš esmės priklauso nuo aplinkos. Pati juodoji skylė savaime ji nėra nei aktyvi, nei neaktyvi. Mes vadiname jas aktyvėmis arba neaktyvėmis tik tai tada, kai jos pasigauna kažkokio maisto. Tai yra kažkoks milžiniškas dujų debesis, priskrenda pakankamai arti ir vyksta tas akrecijos procesas. Tai yra krenta kažkas į tą juodąją skylę. Tada mes sakom, kad tai yra aktyvi juodoji skylė vėlgi. Na, tai yra arba aktyvus galaktikos brandulys, jeigu mes kalbame apie tą milžinišką juodąją skylę, kuri yra galaktikos centre. Nes na, tas akrecijos procesas jis nėra griežtai kalbant tik tai juodųjų skylių reikalas, ar ne? Tai gali būti akrecija, tai apskritai yra tiesiog procesas, kurio metu kažkoks objektas, na, orbituodamas krenta į kitą objektą. Tai gali vykti ir, tarkim, į neutronines žvaigždės, kai turime kartais ir mūsų galaktikoje yra pilna tokių atvejų, kai turime dvinarę sistemą, kai sukasi dvi kažkokios žvaigždės, viena iš tų žvaigždžių gali būti maža ir kompaktiška ir tanki labai, o kita gali būti labai didelė ir milžiniška, ar ne? Ir tuomet ta mažoji žvaigždė gali vokti, na, arba atimti medžiagą ar dujas iš tos kitos žvaigždės ir vėlgi sudaryti tam tikrą tokį akrecinį diską. Tai neturi būti tik tai juodoji skylė. Bet juodųjų skylių tas akrecijos atvejis tiesiog yra pats galingiausias, kokį mums teko stebėti, ir ypač kai mes turime pačius, na, patys masyviausi objektai. Jeigu mes kalbame apie tokius, na, galbūt pavienius objektus, ne apie kažkokius milžiniškus debesis arba galaktikas, tai yra tos juodosios skylės galaktikų centruose. Ir jų sukuriamas gravitacijos laukas tiesiog leidžia tai akrecijai taip smarkiai pasireikšti, kad tai iš tikrųjų yra keista, bet patys šviesiausi reiškiniai ar objektai mūsų visatoje. Tai yra būtent tos aktyvios galaktikos. Na, tai atrodo paradoksalu, nes, na, juodoji skylė yra, atrodo, tamsus ir, na, viskas sutraukiantis objektas, bet iš tikrųjų tai yra, na, variklis galbūt tų aktyvių galaktikų branduolių, kurie iš tikrųjų yra ryškiausi objektai visatoje. O dydis, aš sakėjai, minėjai, dydis pagal tai tą zoną, kur šviesa negali pasiekti. Taip, tas įvykių horizontas, taipinamas. Ar yra tas įtraukiama, kad, tarkim, nuo pačio dydžio juodosios skylės tie ir patys burbulai turėtų kažkokie kitokį būti, jų dydis galbūt tas įsiplėtimo? Ne, iš tikrųjų, tai patys burbulai nuo juodosios skylės dydžio, na, nuo jų fizinio to dydžio nepriklauso, ten svarbiausias dalykas yra masė. Na, nes ta masė dėl to, kad tai yra
galbūt netgi ne dydis ar masė reiktų susakyti, o tiesiog energija. Kiek energijos mes galim išgauti? Patys fiziniai matmenys tos juodosios skylės yra tikrai, na, niekingai maži palyginus su milžiniškais tais burbulais. Nes, na, kaip ir sakiau, mūsų juodoji skylė, manoma, kad, minėjau, kad tai yra, na, mažesnio dydžio objektas negu mūsų Saulės sistema. Ar ne? O mūsų Saulės sistema yra tikrai maža palyginus su mūsų galaktika. Tai yra, na, milijonus ar milijardus kartų mažesnis objektas negu mūsų galaktika. O burbulai jau yra palyginami su mūsų galaktika. Jeigu mes juos galėtume matyti su savo akimis, tai jau žimtų pusę dangaus, daugiau negu pusę dangaus mūsų, na, mūsų naktinėme danguje, tai yra milžiniški tikrai objektai. Netgi iš tokio atstumo, kuris dabar skiria nuo mūsų galaktikos centro, tai yra apie 25 tūkstančiai šviesmečių. Tai yra tikrai milžiniškas atstumas. Maždaug beveik tokio paties aukščio jie ir yra. Apie 25 tūkstančiai šviesmečių nuo galaktikos centro, statmenai į viršų, maždaug tokio dydžio. Tas pats burbulas yra. Tai yra tikrai milžiniško dydžio objektai. Ir pati juodoji skylė, kad ir kokie ten jinai masyvi būtų, net jeigu būtų tūkstantį ar milijoną kartų masyvesnė ar didesnė negu dabar, vis tiek tai būtų mažas objektas palyginus su tais milžiniškais burbulais. Nes yra, aš esu skaitęs, kad mūsų pačioj galaktikoje yra ne viena juodoji skylė. Yra taip. Tų mažesnių kažkokių tai taip. Gravitacijos tų... Taip, tos juodosios skylės... Ar į jas irgi bandoma pasižiūrėti, ieškant to pačio efekto? Na, toks efektas, tokie mini ar mikro fermi burbulai, jie nėra galbūt tokie... Na, čia iš tikrųjų geras klausimas, niekada net nepagalvojo apie tokius mini fermi burbulus. Turėsime ką pasikalbėti. Taip, turėsime apie ką pasikalbėti, bet, na, tai jie turbūt nėra tokie galbūt... Na, tokių mini ar mikrofermi burbulų niekas neieško, nes tai yra būtent, jie gali atsirasti dėl to, kad mes turime tokius milžiniškus mastelius ir tokius dujų kiekius. Pačios juodosios skylės, taip, mūsų galaktikoje jų yra pilna ir jau tikrai ne viena yra jau atrasta ir bijau sumeluoti skaičiaus, galbūt tiksliai atrastų yra apie 100, na, vėlgi, nesakysiu konkretaus skaičiaus, nes nežinau, kiek yra juodųjų skylių, tai vėlgi, gali būti 100, gali būti 1000, ne, neklaidinkim galbūt. Žiūrėjau, negazdinkim. Taip, ne. Na, bijoti jų nereikia, nes na, nieko mes iš tikrųjų negalėtume padaryti, jeigu prioritėtų juodoji skylė prie mūsų, o yra juodųjų skylių, kurios klaidžioje, tai na, nėra ko bijoti. Na, nėra ko bijoti, nes tos bent jau, kurios yra atrastos, tai jos yra pakankamai toli ir jos mums jokios grėsmės tikrai nekelia artimiausiu metu. Bet šiaip iš teorinių mūsų skaičiavimų ir supratimo apskritai apie mūsų galaktiką, tai na, tų juodųjų skylių mūsų galaktikoje tikrai turėtų būti bent jau milijonai ar šimtai milijonų. Tai nėra retenybė kažkokia. Taip, nėra retenybė. Tačiau tos pačios didžiausios ir masyviausios, na, tokia yra viena, kiek mes žinom mūsų galaktikoje, bet ir gana masyvių, iš tikrųjų ne per seniausiai, prieš berods porą mėnesių, jeigu neklysiu, dar šią vasarą. Buvo padarytas, vasaros gale buvo padarytas vienas įdomus atradimas, būtent apie tas juodąsias skyles, ir na, mes jau ir taip galvojom, kad jų turėtų būti nemažai galaktikos centre, nes vis tik tai yra na, mūsų galaktikos centras, kur yra didžiausias gravitacijos tas potencialas arba stipriausia gravitacija. Tai tos juodosios skylės, kadangi jos yra patys kompaktiškiausi objektai, jos turėtų po truputėlį artėti prie to galaktikos centro ir jų jau ten turėtų būti nemažai. Ir teoriniais skaičiavimais jau ten turėtų būti tūkstančiai, bent jau tūkstančiai juodųjų skylių galaktikos centre, na, tų mažesnių, tai vadinamų žvaigždinių juodųjų skylių. Ir buvo atrasta įvairūs signalai, dabar vėlgi nesu tikras kokiame diapazone, ar tai buvo gama spinduliuoti, ar tai buvo kažkokie kitokie spinduliai, rengeno, gal net ir ultravioletiniai spinduliai, tikriausiai, kad ultravioletiniai spinduliai, ir būtent tame diapazone buvo aptikta keletas tų juodųjų skylių ir manoma, kad ten turėtų būti na, tūkstančių eilės. Na, tai yra keli tūkstančiai juodųjų skylių. Ir sakau, buvo atrastas tikrai, na, vėlgi, nežinau, tikslaus skaičiaus, bet tas skaičius sako, kad iš dabartinės galbūt aparatūros pajėgumų, na, bandant paskaičiuoti, tai kiek mes jų galim matyti ir kiek jų turėtų būti, tai beveik sutampa su tuo, kuo mes tikėjomės, tai kad, na, panašu, kad ten ir yra keli tūkstančiai bent jau tų juodųjų skylių, žymiai mažesnių. Bet tiesiog mes jau taip kaip ir nematome. O kadangi jų tiek daug, tai jos ir tarpusavyje gali jungtis.
Taip, gali jungtis. Tas ir paskutinis įvykis su gravitacinėm bangom atradimu. Taip, tai dar ne paskutinis įvykis, dar buvo ir keletas ir netgi svarbesnių įvykių. Tai buvo, taip, buvo stebėtas dviejų juodųjų skylių susijungimas. Tos juodosios skylės nėra tokios gigantiškos kaip ta mūsų centrinė, jos ten buvo berods keliasdešimties saulės masių, tai yra ten 20-30 maždaug tokie skaičiai, 20-30 saulės masių, du tokie objektai susijungia ir už tai buvo iš tikrųjų, už tuos tyrimus buvo paskirta praėjusiu metu fizikos Nobelio premija. Tai yra už gravitacinių bangų atradimą, nes mes jau turim pakankamai geras laboratorijas, tai yra Ligo ir Virgo, tokios laboratorijos, esančios Amerikoje, kurios sugeba detektuoti tas gravitacinės bangas. Dabar iš kur tos gravitacinės bangos atsiranda? Jos atsiranda dėl to, kad visi kūnai visatoje, kurie turi masę, jeigu jie juda su pagreičiu visatoje, jie kūrė tas bangas, gravitacinės bangas, nes jie sugeba iškreipti erdvę ir laiką. Na, bendrai mes tą dalyką vadiname erdvėlaikiu. Jie sugeba iškreipti tą erdvėlaikį. Na, tai yra tiesiog kreipyti mūsų erdvę. Jeigu įsivaizduosit kokį nors, pavyzdžiui, popieriaus lapą, tarkim, kad paprasčiau būtų įsivaizduoti, tai jeigu mes jį sugniaužim ir sulamdysim, tai dabar pabandykite tai perkelti į trijų matmenų mūsų visatą, tai mūsų ta visata irgi jinai yra tam tikrai sulankstyta ir iškreipta ir tuos iškreipimus būtent ir sukelia visi objektai, kurie turi masę, taigi ir jūs patys. Kadangi jūs turit masę, mes patys žmonės iškreipiam erdvę. Bet tas mūsų erdvės iškreiptumas yra toks menkas ir mažas, kad mes jo net su pačiais mūsų geriausiais detektoriais tikrai negalim užfiksuoti. Bet juodosios skylės sugeba. Kadangi tai yra masyvus. Taip, jos turi tiesiog žymiai daugiau masės, dėl to iškreipia žymiai labiau iškreipia tą erdvėlaikį aplink save. Ir jų sugeriami efektai jau yra detektuojami. Ir būtent susijungimo metu, kadangi tos juodosios skylės labai, na, prie jos vėlgi, jos nepataiko tiesiai vieną į kitą. Jos skrenda kažkur pro šalį aplinkui, kadangi atstumai ir apskritai matmenys ten yra tokie milžiniški, kad juos tikrai labai sudėtingas įsivaizduoti. Na, įsivaizdavimui galiu pasakyti taip, kad už, kaip ir minėjau, prieš už maždaug 4-5 milijardų metų susidurs mūsų ir Andromedos galaktika, ne? Tiek mūsų, tiek Andromedos galaktikoje yra 100 milijardų žvaigždžių. Susidūrimo metu atstumai tarp tų žvaigždžių vis tik yra tokie milžiniški, kad nei viena iš tų žvaigždžių tikriausiai neatsitrenks. Taip. Tai tiesiog pabandykite įsivaizduoti 100 milijardų žvaigždžių, du milžiniškus darinius, tai yra dvi galaktijos, kurios susiduria ir susidūrimo metu nesusiduria nei viena iš tų žvaigždžių. Savo gravitaciniais laukais kažkaip pasistumdys. Taip, gali pasistumdyti, susimaišyti ir taip ir bus, bet susidurti jos nesusidurs, nes jos yra ant tiek smulkios palyginus su tais milžiniškais dydžiais. Taigi čia taip pat kalbant vėlgi su tais mūsų dydžiais, apie kuriuos čia prieš tai kalbėjom, na, jie tiesiog yra labai milžiniški. Ir tuos atstumus yra sunku įsivaizduoti ir sunku taip patyrinėti. Ir kas buvo pastebėta tam susijungus? Kaip ir kalbėjau, jos netiesiai skrido, jos skrido kažkur aplinkui, jos pradėjo suktis, orbituoti vieną aplink kitą ir smarkiai artėti. Ir tuo metu, kai jos orbituodavo vieną aplink kitą, jos labai smarkiai iškreipdavo tą būtent tą erdvėlaikį ir jos sukurdavo tokias labai stiprias bangas. Ir susijungus gavosi juodoji skylė, kuri buvo mažiau masyvi, negu kad tos dvi juodosios skylės. Taip yra labai, taip atrodo keista. Masė. Taip, sumažėjo bendra masė. Na, turėjom ten dvi, tarkim, po 20, gavosi viena ne 40, o kokių 35. Ir taip yra dėl to, kad labai didelė dalis tos energijos yra išskleidžiama, būtent tų gravitacinių bangų pavidalų. Tai yra net kelių saulės masių medžiagos, tokia energija buvo išspinduliuojama, būtent kaip gravitacinėmis bangomis. Ir tos gravitacinės bangos jau buvo pakankamai stiprios, kad mes jas galėtumėm aptikti čia Žemėje. Su tikrai labai tiksliais ir labai įspūdingo tikslumo instrumentais. Tai yra tos mūsų laboratorijos.
Tam, aš kiek, Laigo ir Virgo. Laigo ir Virgo, jo, tai yra dvi laboratorijos. Bet aš žinau, kad dar jų statoma. Taip, jos yra, dar yra statomos, aš irgi nežinau kur, žinau, kad ir Amerikoje yra statomos, bet ir Kinai berods irgi pat, stato. Pats tas technologinis sprendimas yra, kad turėti tam tikras laboratorijas, tas tam tikru atstumu, ir žiūrėti, ar gaunami tie patys rezultatai. Taip, na, principas tų laboratorijų tai yra toks gana paprastas ir tą principą, aš manau, turėtų suprasti visi, kurie baigė 12 klasių mokykloj, nes tai yra interferencija. Tai yra, na, tie aparatai taip yra vadinami... Taip pasakė interferencija, mano visą susimastė. Interferometrai. Paprastai, taip, buvo tokie dalykai ir turėjote jūs tikriausiai irgi girdėti tokius terminus, tai interferencija tai yra tiesiog bangų sudėtis, paprastai, labai paprastai išnekant. Tai yra, mes turim dvi bangas, na, jeigu jūs įsivaizduot paprasčiausias jūros bangas ir jeigu tos dvi bangos sutampa, tai yra jų fazė sutampa, kai jos tuo pačiu metu kyla, ar ne, tai jos susideda ir gaunam kažkokį vieną rezultatą. Jeigu jos, tarkim, viena kyla, kita leidžiasi, jos gali vieną kitą, na, tarkim, kaip čia išsireiškus paprašiau, na, sugadinti, nes nesugadinti, o tiesiog jos išsiprasina. Arba, išsikoreguoja. Jo, jos tiesiog pasinaikina, jos susinaikina. Tai va, tai... Tie mūsų aparatai tose laboratorijose, tai yra milžiniški labai labai tiesūs vamzdžiai, kuriuose yra padaryti lazeriai. Ir jie vėlgi, jie lazeriai reikalingi tik tai dėl tikslumo, nes lazeriai spinduliuoja labai labai tikslius spindulius ir tie spinduliai atsispindėja nuo kelių veidrodžių, jie tam tikrose vietose turi susijungti ir sukurti tą interferenciją. Ir dabar visas tas jų begalinis tikslumas atsiranda iš to, kad jeigu spindulys yra nors kiek pakreiptas arba nors kiek netiksliai pataiko į tą kitą spindulį, labai šiek tiek skiriasi jų tos fazės, ar ne? Tai jie jau šiek tiek pradeda nebesutapti. Ir mes gavom kitokius rezultatus, kuriuos galim tik tai detektuoti. Ir mes matom, kad aha, jau jie šiek tiek nebesutampa. Tai kadangi pro žemę iš tos, na, iš to mūsų, to reiškia, iš tų dviejų juodųjų skylių, sklinda tos gravitacinės bangos, jos šiek tiek iškraipo erdvę. Ir vien tik dėl tos priežasties, tie lazeriai vėl šiek tiek nesutampa. Ir mes galim paskaičiuoti, kiek tiksliai jie nesutampa ir kokio stiprumo tos bangos turėtų būti, kurios iškreipia. Galim galvoti, kokio dydžio ten tos... Taip, iš to stiprumo mes jau galim paskaičiuoti ir... Skylės kokios susidūrė ir panašiai. Taip, mes galim daug įvairių dalykų paskaičiuoti. Nes šita teorija gravitacinių bangų, tai jinai buvo Einšteino dar. Taip, tai yra būtent Einšteino relativumo teorijos sukurta dalyka. Na, jis pats iš tikrųjų, nežinau ar tikėjo, su Einšteinu tai yra daug įdomių dalykų, kad jis pats kartais netikėdavo galbūt rezultatais savo atradimų. Ir jis labai ilgą laiką netikėjo, kad gali egzistuoti visatoje tokie dalykai kaip juodosios skylės. Jis manė, kad turėtų egzistuoti kažkokie dėsniai arba kažkokios taisyklės, kurios neleistų susikurti tokiem dalykam kaip juodosios skylės. Bet, na, dabar jau tikrai nebejojame, kad juodosios skylės egzistuoja, nes jau esam ne vieną iš jų atradę ir tai yra tikrai moksliškai patvirtinta. Bet, na, ir su tom gravitacinėm bangom irgi, tai vėlgi tas pats iš tos relativumo teorijos, na, plaukiančios išvados, kad tai turėtų būti. Ir labai... galbūt smagus, net jis tapimas buvo toks, kad tas atradimas gravitacinių bangų, vėlgi tai buvo dar vienas labai labai stiprus patvirtinamas tos mūsų relativumo teorijos, jis buvo padarytas berods lygiai 100 metų po to Einšteino relativumo teorijos suformavimo. Tai yra berods 100 metų buvo nuo tos relativumo teorijos, tai yra dar vienas patvirtinimas. Lygiai po 100 metų mes vis dar tikrinam tą teoriją ir ji vis dar yra patvirtinama visų 100%. Taip. Visi įvairiausi eksperimentai, kurie yra daromi, jie tik patvirtina Einšteino tą relativumo teoriją. O tarkim, yra tas, kad prie šalia būtent tų juodųjų skylių laiko samprata keičiasi. Taip, yra ir toks dalykas, nes, kaip ir minėjau, erdvė ir laikas nėra atskiri dalykai, tai yra, mes jau supinam į vieną, nes jie yra tikrai labai smarkiai susiję, tai yra erdvėlaikis ir laikas irgi kitaip eina prie juodosios skylės. Na, bet prie visų objektų, kurie turi masę, laikas eina kitaip, nes tas erdvėlaikis yra iškreipiamas. Taigi ten laikas eina žymiai lėčiau. Ir ten kelios sekundės mums gali atrodyti kaip keli metai arba kelias dešimt metų čia mūsų žemėje esančiams žmonėms.
Ir tai irgi atrodo galbūt kaip visiškai mokslinė fantastika, bet su tuo laiko greičiu, na, kaip greitai eina laikas ir kad nėra universalaus laiko, laikas yra skirtingas. Taip, tai yra būtent iš to jau galim, iš to pavadinimo, relatyvus. Ką reiškia relatyvus, tai reiškia, kad jisai yra skirtingas skirtingose visatos vietose. Tai yra, jis priklauso nuo aplinkos, nuo visatos vietos. Ir tai yra konkrečiai nuo, na, dažniausiai yra nuo masės arba nuo tavo judėjimo greičio, jis irgi gali priklausyti, tai vat, nuo tokių dalykų. O tarkim, klausimas vis tiek, ar įmanoma kam nors pabėgti iš juodosios skylės? Iš juodosios skylės. Yra... Manome, dabartinis mūsų supratimas, prie kurio labai smarkiai prisidėjo tas tikrai iškilus žmogus, tai yra Stephenas Hawkingas, manom, kad taip, iš juodosios skylės, na... Nes jis, kiek žinau, bandė kažkaip ieškoti būdų, kad taip, jis nemažai prisidėjo tyrinėdamas būtent tą, na, tas juodasias skylės, na, grinai hipotetiškai, matematiškai. Tai yra toks būdas, kuris būtent ir pavadintas yra Hawkingo radiacija arba Hawkingo spinduliavimu. Tai yra, kai iš juodosios skylės teoriškai gali pabėgti medžiaga. Tai yra, juodosios skylės po truputėlį garuoja. Ir, na, tas būdas, vėlgi paprastai tariant, reikia dabar smarkiai pastelkti savo vaizduotę ir pakalbėti apie nieką. Nes būtent niekas arba tas vakumas, kurį mes suprantame kaip visišką tuštumą, iš tikrųjų nėra niekas. Tai yra, jame nulatos atsiranda ir išnyksta elementarių dalelių poros. Tai yra, atsiranda elementarioji dalelė ir antidalelė, jos porininkė. Taip, čia yra kvantiniai dalykai, kvantinė mechanika. Ir būtent tų atsiradimų metu, kai atsiranda dvi dalelės, jos vėl sutaria, tai yra anihiliuoja ir pavirsta energija ir vėl grįžta atgal į, tarkim, na, tai pavadininkim, visatos energetinį biudžetą, kuris šiaip yra nulis, tarkim, bet yra tam tikri sviravimai. Tai yra, šiek tiek pakyla, atsiranda dvi dalelės, vėl išnyksta ir vėl pasidaro nulis. Taigi bendroje sumoje turim nulį, bet yra tokios tam tikros bangelės, arba galim sakyti, kad mūsų visata tarsi verda. Ir joje nuolatos atsiranda ir išnyksta tos dalelės. Taigi, jeigu atsitinka taip, kad aplink juodąją skylę atsiranda tokių dviejų dalelių pora, viena iš tų dalelių gali patekti į juodąją skylę, kita gali pabėgti nuo juodos skylės, jeigu jos atsiranda ties tų įvykių horizontu. Ir viena atsiranda už įvykių horizonto, kita galbūt prie arba jau įvykių horizonto riboje. Tai viena dalelė gali pabėgti iš juodosios skylės. Ir bendroji sumoje mes vėlgi, na, kadangi vadovavomės mūsų energijos tvermės dėsniais, kurie sako, kad energija iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta. Na, vaizdžiai tariant, visata kaip ir lieka su neigiama kažkokia energija, ne? Nes dingsta viena dalelė iš visatos. Na, atsirado dvi, viena įkrito juodąją skylę ir liko tik tai viena. Tai, na, turėtų gražinti, ta dalelė turėtų gražinti visatą į tą energiją, bet jinai dabar yra, na, trūksta vienos tos dalelės. Ir, na, galim įsivaizduoti, kad ta visata, kadangi, na, ji turi tokį masyvų objektą, tai yra ta juodąją skylę, ir kadangi toje vietoje, na, viena dalelė pradingo į juodąją skylę, tai visata kaip ir nori susigražinti savo energiją, kad būtų vėlgi tas nulinis lygmuo, ir jinai pasiema vieną dalelę iš juodosios skylės. Ir taip gaunasi, kad bendrosimoje juodoji skylė, nors ir ją ir įkrinta viena dalelė, bet bendrosimoje ji turi prarasti dvi dalelės. Ir dėl to... O, jau man per sunku. Dėl to, na... Smegenis lydosi, kaip dalelė į niekur. Taip, dalelė atsiranda, iš niekur atsirandanti dalelė patenka juodąją skylę ir vis tiek bendroji sumoje gaunasi, kad juodoji skylė praranda vieną dalelę. Tai reiškia, kad sumažėja jos masė. Ir taip tos dalelės, na, ta juodoji skylė garuoja, tai reiškia, jinai praranda medžiagą. Bet tai vyksta be galo lėtai ir tas, na... Tai greičiau... Taip, greičiau masę, auga. Negu ją... Taip. Išskleidžia. Ir tą masę arba tą energiją gauna ne tik dėl to, kad kažkas krenta ją, bet dar ir dėl to, kad nuo mūsų visatos pradžios vis dar yra matomas, tai vadinamas tas mikrobangų fonas. Ta mikrobangų kosminė fonė, mikrobangų spinduliuotė, taip matoma. Tai yra, na, šviesa ir energija likusi nuo mūsų didžiojo sprogimo. Mūsų galaktikos pradžios. Ir tas fonas tai yra, na, tam tikra temperatūra, tai yra apie 2,7 kelvino, arba tai yra ten, na, minus 200 kažkiek laipsnių celsijų, tai yra labai maža. Taip, netoli absoliutaus nulio, bet tai yra ne nulis. Tai yra temperatūra. Tai reiškia, kad mes turime daugybę
fotonų. Tai yra, na, šviesos dalelių, kurios vis dar yra, na, visoje mūsų visatoje. Ir ta mūsų juodoji skylė, jos paviršius yra, na, jeigu taip galim sakyti, šaltesnis arba vėsesnis, negu kad bendras temperatūros fonas, ir dėl to netgi, na, jį visuomet gauna tos energijos ir jį auga, savaime, suprantama, na, auga dėl tos energijos. Ir jį auga vis dar greičiau, negu kad spinduliuoja. Bet mūsų visada plečiasi po truputėlį ir aukšta. Ir tas energijos lygmuo kris, kol galiausiai mes turėkiausiai nebeturėsime. Na, arba visai tos spinduliuotės, arba jį tiesiog... Išsilygins kažkaip. Taip, jį išsilygins ir bus taip, kad tos juodosios skylės jau greičiau garuoja, negu kad gauna tos naujos energijos. Ir, na, manom, kad tos juodosios skylės iš tikrųjų bus tie ilgiausiai visatoje išliekantis objektai, kurie dar labai, labai, na, tikrai neįsivaizduojamai daugiau kartų, negu kad dabar visatai mūsų yra metų, sugebės išgyventi ir po truputėlį garuos. Išlydai smegenis ir man, ir manau daugam, kurie klausėsi. Tai dėkui, Aidai, kad užsukai. Tikrai reikia palisėti ir viskas susidėti, ką čia galima buvo išgirsti. Dėkui, kad užsukai ir iki kito karto. Ačiū, kad pakvietėt. Smagu čia būti ir iki. Sėkmės.